А жено? Жну гаразд, мум. Їм до паніки. Тейна на мусі спону. Їм до паніки. Номіною, та що кури жмінував. Після тейна на мусі спону. Тріски, тріски. Лав, куди лав? Лав, тейна я. Лав, я куди лав, ось там спону спрогав. Пиздец, ну, блядь, я гайда с RPG, ну, сажня студия. Маня, попьё, да? Стога! Эй, кто сал? А. Дефюз, дефюз. Дай на сал Кароля прикинул, что его пиздец. Я только дефюз зашал. Не скубейкит кел, помечкит келимо, скользь потрокит, да шал. Я симсю келимо, по симсю дар я на выстрел, не короче. Taigi Karl, kiek kartų jums džip? Tai bet visiems kažkaip taip biškai taip idiotiškai turbūt. Nu idiotiškai, nu ką gali padaryti, jeigu normalus ginklą negal naudoti? Tai iš tiesiai su bazu. Gali, gali, jie mus finuoja. Eik, su savo, aš nesu... ...nėrius. Tiesiog, tiesiog. Grįžta man nuo PS, ar reikia? Argi, Karl? Taip, jau, padrėsėjau. Tadėmės, reikam. Reikam pasakyti su pistą, kodėl. Savo. Jie visur yra, Karol. Tegul būna, jo, tegul šatų jau. Eik, tu savo, aš neteku. Išlipti iš man. Dori, bet dalį. Valės, pasikaunikit, jis iš... Sūkit. Dėkui. Jie lavo, ne neįmė. Let, slamai. Slamai. Nu ką, kokia mūna slamai. Ne, antram aukšte gulėjo. Eik, co, ant stogo. Ant stogo, atsargiai. Aš vienas valkimo. Bėgai, B. Jie net nežino, kad lavas yra. Rūšinė. Žinom, nereikia to valmoti. Ant stogų gal išslipti lengviausiai. Mums tik jau. Pulti šlipiškai geriausiai. Eik, RPG, RPG. Eik vėja nuo ekrano. Madas, valmoti. Tuoj pakeliusiu, kas klipo. Presimo, aš ten užtilu. Ten už tvaros vienas. Kur čia, antram aukšte? A, ne, ant stogą. Nebėra kažką nuimoti. Stogą ir kažkas vis tiek, žinau. Už! Ant stogą, gerai, gerai, gerai. Guli, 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 guli. Gerai, keliu tada. Na, jau. Dėkutis. A, jau paėmėm? Jo, jo, bėgam, bėgam, greitai. Kol jie dar pasimėti. Kas man? Bistrai, bistrai. Toj, toj, toj. Bistrai, jau. Sorry, stabdžiu, hujo. Tai ta. O tie ten žemės? Oi. Ant žemės varom, gal nieko nepaeis. Nepašaudysiu. Nuo pagrindinė įėjimą. Pagrindiniam įėjimą. Tomai, stok, vėk. Iš visur jų tik. Raik, savo, jums po kairė ten irgi. Sorry. Ja, aš užmetu ten ugnį. Raik, tu savo. Ne, revivinkit, tai išbėgis. Bai, Armino. Kas buvo, bet ne, nebuvo. Jo, mane segė, tikra. Guli. Kaip jis mane nušovė? Nežinau, galiu. Aš dar galiu prefire, nu, primėti. Atbėgti, atbėgti, atbėgti. Guli. Da. Guli, dar vienas. Sveikamėlė. Nusiu yra kastin. Dai, degul, tas tavo labo. Reikėjo domazas pasiūrėti. Viškis. Ne, nugra, nugra, nugra. Taip. Žytų. Geras. Oho. Karolis nelaikė. Laiku prisijungiau. Gerai. Pirmą kartą. Pirmą kartą aš pasiūrėjau. Oi, nafik. Iš man vietos yra? Ne. Ne, palauk. Tik teamspeak'e. Diffusion, diffusion, diffusion. Varo. Gal kam nors kompiu šis, I guess. Jau baigės, bėg. Pavėlavai. Laimė kaip jau. Domai pavairuose? Lygės sustartų. Domai pavairuose? Domas susimiutinti. Ne, ne.
nupirkau. Taip, man įdomu. Aš negirdžiu, jeigu man atsukai. Jo, tu, tu. Tai sikit. Domai, kaip laukia. Taisom. Neturiu tūmą. Įkysi su bazukom, ištisai laksim. Ainam, rušinam, girlemba, visi bėgam, ja. Namelį, prie namelio du, į vandenį, trysai iššokia yra. Tu arminė? Gerai. Ant manęs atbėgo, pro mane prabėgo. Iš karto. Apeidinė, a. Jau defuzina, jau defuzina. Sustojam visi į krūvą. Ir šluos. Atsisponina ir einam visi krūvą. Ne po vieną, ne po du ten kažkaip. Kur ne skvadas? Renkamės po plūdimį. Palauk, nebėgam mes. Mes nebėgam. Palauk. Arba eikit vieni, ar ne, sakyti iš kairės. Ne, nu. Pirmiausia, rokai, palaukim biškai. Palauk, jie patys įkant nekantraujo, matai. Nu, tai tie gulsa. Gerai, principai visi čia. Gerai, va. O dabar va, pradam judėti. Padarom. Čiorat naro ir pagnalė. Per kairę eikit, lengviau bus. Jie negali pašauti čia kalną. O dešinę, lietuvių, Gul. Tai jau, kad paspuotit. Tiesi man, žmogu. Paminkit RPG ten tą trobėlę. Ta trobėlę, nešiu. Tai jums iš nugaros ar tenai? Trobėlę, nu. Visi gulė, visi nugaros. Ne visi, ne visi. Ne visi, nesi gulė ant... Keturi. Sindegė. Baseins. Baseinė du. Lukai, pabūk ramiai. Negaliu, rušina mane. Oi, spawno reikia ant tavęs. O, gerai. O, dabar lava, palauk. Gerai, visi į lavą, karoči, lipam į psio. Palaukit, galima ant musiškio atsisponinti, į kitą skuadą einam. Aš einu į kitą skuadą. Gerai, aš į kitą skuadą perėsiu. Na gerai, tu, laukiam. Greitai. Imkit kas nors lavą. Atgal vadžiu. Blet, RPG priešais nukį. Kimat? Priešais mane, grinai priešais mane. Nematau, žinau, kad tvoro. Už tvoros. Iškėl. Gerai, dėk. Darinas yra, lukai. Žinau. Ai, vėl reikia atsukyti. Rokai, pušinam, viso. Už. Lukai, sveikatėlė. Už ugnės guli. Va, dviesiai tenai. Žalumai bėgo, dar vieną šaudo per palmės. Ar įmat kad? Neįmau. Visi. Davai, važiuok ant taško su lavo. Ant taško. Lūk šiek, ja. Gerai, armija. Troboj, prabėga, du. Dešiniai. Šuonis. Dar vieną. Prie mano lavono. Ne, nu dabar tai nepraėsinti. Antram aukštį yra. Name pagrindinė yra. Atbėg, vienas prie amkomo. Neber. Yra. Nėra, lygiai. Tak. Allah, Akbar. Viskas jau? Jo.